Sveiki, čia daiktiniai įrodymai ir aš, Aidas Puklevičius, šios laidos autorius. Prieš ateidamas šitą laidą labai namuose ieškojo vieno dalyko, kurį bausinės, kad ten turiu, bet jeigu jis yra, tai kažkur pasimetęs. Ir tai buvo paprasčiausia liniuotė. Liniuotė, kodėl yra, kad, ką aš norėčiau matuoti. Aš liniuotė atsisku prisimenu tokį dalyką, kadangi galvoju apie tai, o su kuo man visų pirma asocijuojasi didžiausios pasaulio galybės buvusios praeityje, tokia, pavyzdžiui, kaip Romos imperija. Vienas kitų pagal užkariavimus, tada, nors man kodėl yra, tai būtų romėnų inžinerijos menas. Tiek tai susiję su karyba, kastrametacija, kaip ir vieną dieną legionieriai pastatydavo įtvirtintą stovyklą ir pastatydavo taip, kad prie jos negalėdavo joks priešas netgi prieiti. Ir jų tiltai, ir jų kiti statiniai, ir jų keliai, ir panašus dalykai. Ir todėl noriu savęs paklausti, ir ne tik tai savęs, bet ir jūs visų paklausti, o vis dėlto, kuo šitos galybės buvo įtvirtos, įspūdingos ir paliekančios tokio įspūdį savo kaimynams? Ar savo karinę galę, ar vis dėlto, kad šalia šitos karinės jėgos buvo ir tam tikras civilizacinis krūvis, tam tikras pranašumo dvelksmas, tam tikri dalykai, kurie žadėjo šitiems aplinkiniams barbarams geresnį gyvenimą, patogesnį gyvenimą ir būtent jis darė daug didesnį įspūdį negu šitos nesuskaičiuojamos ir puikiai organizuotas ir disciplinuotas kohortas. Ir apie tai kalbėsime su Aurimu Švedu, istoriku. Labas, Aurimai, ir vis dėlto, kas yra ta vadinamoji, nežinau, kaip ją išversti, švelnioji ar minkštoji galia, nes ir vienas, ir kitas variantas vertimo turi savų privalumų ir trūkumų. Labą dieną, Aidai, iš tiesų man uždavė neatsakomą klausimą, kas svarbiau, materija ar dvasia, kas yra kietoji galia, kas yra minkštoji galia. Čia tikriausiai galėtume užsibarikuduoti studijoje ir iki kalėdų svarstyti. Bet aš tikrai sutinku, kad užduotas taip klausimas, atsigręžkime į materialinę realybę, kuri supa mus, moko tiek istorikus, tiek visus, kurie bent kada nors užduoda klausimą, ką aš veikiu šitoj laiko tekmėje, tam tikro jautrumo. Nes mes, gyvendami dabartyje, iš tiesų labai dažnai nepastebime, kad toje dabartyje egzistuoja iš įvairių epochų mus pasiekusios atplaišos, įvairių civilizacijų, įvairių kultūrų, įvairių visuomenių žmonių, kurie išradinėjo liniuotę, atradinėjo dviratį, gamino pirmąją elektros lemputę ir staiga supratus, kad mūsų dabartyje tiek daug visko, kas laiko mašinomis atkeliavo iš 19, 18 ar, nežinau, 14 amžiaus, mūsų gyvenimas tampa daug, daug įdomesnis. Tai vis tik tai dabar jau pabandant atsakyti paties klausimą, kas yra ta kietoji galia, aš... Minkštoji galia. Kietoji galia, tai kodėl įsivaizduojame, skydai, ietis, muškietos, panašus dalykai, o kas yra minkštoji vis dėlto? Aš manau, kad idėjos ir vertybės. Ir jeigu mes pažvelgtume į tai, kaip istorikai apibrėžinėja, kas yra civilizacija, mes pamatysime, kad apibrėžimų yra labai daug, bet vienas iš tokių pačių paprasčiausių, nes tikriausiai apie sudėtingus klausimus kalbant reikia pradėti nuo kaip įmanoma paprastesnių apibrėžimų, yra toks, kad civilizacija paprastai yra sukuriama, kai egzistuoja trys dėmenys. Tai yra raštas, yra valstybė ir yra mūrinė architektūra. Žinoma, galima ginčytis. Žinoma, galima prigalvoti 20 išlygų ir išvardinti 50. Iš kur ta mūsų patriotai prisikabintų, sakytų, kad ne, Mindaugo laikais neturėjome jokios mūrinės, dar statė medinės pilis ir puikiausiai turėjom valstybę. Taip, bet tada koks nors toks nuoseklus, vat, ką tik mano paminėtos idėjos gynėjas sakytų, tai tik tai įrodo, kad mes labai sunkiai ir kūrėm tą civilizaciją ir mums pavyko, bet tuo metu mes buvom pakeliui link vakarietiškos civilizacijos tam tikro modelio. Tai jeigu liktume prie to pačio paprasčiausio įmanomo civilizacijos apibrėžimo, tai šalia tos kietosios galios materijos tam tikros, kas yra valstybė, ji yra ir tam tikra prasme idėja. Arba jeigu valstybę laikyti namo atitikmeniu, visų pirma, mes turim sukurti savo galvose tam tikrą brėžinį, ką laikysim namų, kuriame visiems daugiau ar mažiau priimtina gyventi. Ir kitas momentas raštas, jeigu vėl kalbėti apie tai, tai irgi yra
visų pirma, manau, idėjų ir vertybių kūrimo išdavoje atsiradęs po to ir materialinis ženklas. Ir gal galiai ir tas raštas ne tik tai kūrimo, bet ir sugebėjimo perduoti tai, kas buvo sukurta, nes, aišku, egzistuoja ir oralinė tradicija, kad tu gali perduoti padavimais, pasakomis ir panašiai, nes netgi kai skaitai Homero Iliadą arba Odisėją, tu iš karto matai, kad šitas kūrinys buvo sukurtas ne rašant, o pasakojant, tik tai daug vėliau užrašytas. Bet aš turiu dar kitą klausimą. Dažnai mes mėgstame skirsti viską į du dalykus. Tai yra natūra, tai yra kas gamtos sukurta ir kultūra, kas sukurta žmogaus. Ir kalbant apie kietąją galią, taip gali sakyti, kad irgi žmogaus genijaus sugalvotas strategijos, taktikos, ginklai ir panašus dalykai. Tačiau šalia jo tai yra, kodėl yra vis dėlto tas dalykas, kuris yra natūros dalimi, tai yra žmogaus kaip gyvūno, kaip žinduolio tam tikras agresijos instinktas. Ir aš galvoju, kiek galime mes atskirti tą natūrą nuo kultūros, o kiek vis dėlto mes esame, kurdami kultūrą, esame to pačiu ir natūros dalimi? Aidai, tu iš tiesų uždavėjai vėl tokį sudėtingą klausimą ir čia aš turėčiau visų pirma pripažinti, kad istorikai didžiąją dalį savo darbo, aš turiu omeny nuo antikos, pradėtą tokį praeities tyrimų vienokį ar kitokį darbą, mes dažniausiai savo žvilgsnius kreipdavom vieną linkmę, pradedant nuo Herodoto ir Tukidido karas. Karas. Tai buvo anot antikos žmonių, nu, bene pamatinis dalykas. Vos ten natūrali būsena. Apie ką reikia kalbėti, esą tai sugriauna įprastinę dalykų tvarką ir tai išlieka ilgai atmintyje ir tai turėtų būti apmąstyta kaip tam tikra pamoka mums, ką daryti, jeigu karas vėl prasidėtų. Tai tik tai 19 amžiuje mes pradėjom mokytis į tą patį karą žvelgti ir kaip materialinės kultūros išraiška, ir kaip tam tikrų idėjų ir vertybių sąveika. Mhm. Nes iš tiesų juk egzistuoja skirtingi karybos modeliai, skirtingi supratimai, kas yra tinkamas ar daromas kariavimo būdas, kas yra barbariškas arba nežmoniškas kariavimo būdas. Tai, na, iš tiesų, šiandien atsakyti į tą klausimą, kas yra karas, tikriausiai neįmanoma būtų ištraukus vieną viso labo kaladėlę. Ir čia jau reikėtų kalbėti apie tam tikrą civilizacijos lygį, tam tikrą materialinės kultūros lygį ir, žinoma, tam tikras idėjas ir vertybės. Vienas teorinis klausimas – ką reiškia kariavimas su dronų pagalba, ką reiškia šito kariavimo metu žmogaus gyvybė, atsakomybė už nužudytą civilį ar priešininko karį, kas ją turi nešti, kaip turi jaustis Teksase kažkur prie taip vadinamo džiojstiko sėdintis karys, ar jis iš tiesų dalyvauja kariniuose veiksmuose. Tai aš manyčiau, kad viena vertus mes nuėjom labai ilgą kelią mokydamiesi pažvelgti į atrodytų paprastus dalykus, dėmesingai ir pamatyti, kokie yra sudėtingi. Kita vertus, aš galiu vėl grįžti prie antikos ir prisiminti istorijos ištakas. Iš tiesų, mes laikom istorijos tėvų Herodotą ir prisiminkime, ką jis darė. Jis keliavo po tuometinį graikų pasaulį, jis žinoma kalbėjo apie karą, bet jis domėjosi viskuo. Jis domėjosi tautų geografija, jis domėjosi etnografija, ūkiu, religija. Pagaliau jam buvo neįtikėtinai įdomu, kaip buvo pastatytos piramidės arba kaip ir kodėl. Jo, Egiptas viskas tai buvo jo obsesija. Taip, kas yra per daiktas krokodilas, ta prasme jisai buvo žmogus 21 amžiaus istoriko prasme tikriausiai labai, labai savo tokia psichologinė, emocinė, dvasinė sankloda pasiruošęs svarstyti labai sudėtingus klausimus. Tik tai kažkodėl istorikai visų jo pamokų nenorėjo išmokti ir nuėjo tokių paprastesnių kelių. Bet gal tai susijęs su apskritai mūsų civilizacijos
bendraja raida, kad ne tik tai istorikai, bet bet kurios profesijos žmonės, tad tam, kad tu pasiektum kuo didesnių rezultatų, tu turi vis siauriau specializuotis. Kol galule kartai išnekama, kad tai yra žmogus, kuris žino viską apie vis daugiau, apie vis mažesnį dalyką. Dėl to atsiranda, kurie visi istorikas, kuris specializuojasi grinai vėlyvosios gotikos tam tikrame laikotarpyje, istorikai dar kas, tas pats ir kilmės rytimis. O tais laikais, kai dar nebuvo specializacijos, buvo tiesiog normalu domėtis viskuo. Ir taip patys renesansų polimatai viskuo domėjasi. Na, iš tiesų, šalia Herodoto egzistavo ir jo antipodas, Tukididas, kuriam karas buvo irgi kaip Herodotui viena iš svarbiausių temų, bet šiuo atveju jisai taip nuosekliai kartojo, kad aš tyrinėsiu pirmiausiai iškilius politikus, iškilius karvedžius, per juos tą istoriją atsiskleidžia ir, tarkim, jis savo neleisdo taip plačiai žiūrėti kaip Herodotas. Ir ta Herodoto ir Tukidido priešstata, man atrodo, gražiai išreiškia tam tikrą dramą. Mes tikrai puikiai suvokiam, kad istorijos įvairovė yra tokia didžiulė, kad istorikas paprastai, nu, jis yra kaip keliautojas, kuris sėda į laivelį, kuris yra iš tiesų burlaivis, jis išplaukia į vandenyną be vilties sugrįžti, nes tas vandenynas yra iš esmės beribis. Ir tada tam, kad bent kažką prasmingo ir tikslaus pasakyti, dažniausiai esi priverstas rinktis vieną mūšį, vieną įvykį, vieną procesą, vieną reiškinį, vieną asmenybę ir skirti gyvenimą aprašymui, kaip įmanoma tiksliau, to vieno reiškinio, bet čia yra tuo pat metu ir galingas prasmės pojūtis. Labai nedaug istorikų viename vandens lašelyje sugeba pamatyti visatą ir pasakyti, kodėl tas vienas mūšis paglemžęs mano gyvenimą yra toks prasmingas. Didžioji dalis istorikų suirsta ir sako, neklausinėk nesąmonių, aš žinau, kad va, tas Varšuvos mūšis yra labai svarbus ir aš turiu teisę jam paskirti savo gyvenimą. Tai labai nedidelė istorikų dalis pabando kurti tuos didžiuosius pasakojimus, puikiai suprasdami, kad visuomeniai iš tiesų reikia paprastų atsakymų į sudėtingus klausimus ir visuomenė, nu, kaip taisyklė iš istoriko tikisi, kad jis galės 200 puslapių knygelėje papasakoti Lietuvos istoriją, pasakydamas apie labai sudėtingus dalykus, paprastą suprantamą kalbą ir tarkim, kad istorikas galės Europos istoriją arba Lietuvos istoriją sutalpinti 10 datų, o po to pasakyti, okei, jeigu jūs išmokote 10 datų, perikim prie 100 arba 50 arba 25 datų, tai čia yra iš tiesų drąsiųjų istorikų kelias rašyti sintezės ir rizikingas kelias ta prasme, kad didžioji meilės ir neapykantos banga visuomenės paprastai yra skiriama būtent tokiems istorikams, kurie sugeba. Nes jie filosofinis klausimus ir kelia ir bando jos atsakyti, kodėl yra tie klausimai visuomet yra patys sudėtingiausi. Ir be to jie sako, nu gerai, aš turiu drąsos papasakoti jums istoriją nuo 2009 metų iki tarkim 2009 arba 2021 metų ir mes tokiems drąsuoliams esame dėkingi, nes jie padeda mums iš tiesų istorijos duomenų chaose tokiam baltajam triukšme išvelgti kažkokius piešinius, schemas, vaizdinius, bet kita vertus, šitie drąsuoliai kaip taisyklė, jie greitai užsitarnauja visuomenės meilę ir greitai yra nukarūnuojami, nes praeina 10-20 metų, ateina kiti drąsus ir nebijantis rizikuoti, improvizuoti istorikai, jie rašo naujas sintezes. Tuo tarpu tie kurie sukandę dantis glūdina vieną įvykį kaip deimantą ir rengia šaltinių publikacijas, kurios dažniausiai atrodo, ką jie čia daro, kodėl jie 100 metų leis Lietuvos metriką. Nu, kartais skeptikas apie medievistus, kurie yra pasišventę, tarkim, statuto tyrinėjimui, pirmojo, antrojo, trečiojo arba Lietuvos metrikos leidybai. Žmonės nesupranta, ką daro šitie praeities tyrinėtojai, bet, žinoma, tas duomenų chaoso struktūravimas, vedimas į šaltinių rinkinius, nu, jis yra neišvengiamas. Bet vėl, manau, kad šitų dviejų kraštutinimų reikia ir drąsos kurti sintezės ir tokio beprotiško, net švento užsidegimo rinkti tuos paskirius istorijos duomenis
temas ir juos sisteminti. Ir čia, sakau, galima prisiminti du tuos šaunius antiko žmonės, Herodotą ir Tukidida, abu ėjo skirtingais keliais. Ypač Tukidida, kurio tas vadimasis Tukidido ties pastai, kad viena galybė kyla, kita galybė yra pakilime, aprašinėdamas Atėnų ir Spartą, dar dabar mus kankina ir visi bando žiūrėti. Jo, pirmas pasaulinis karas prasidėjo dėl to, kad Anglija buvo ta Vokietija kylanti galybė, ir dabar šneka tą patį apie Ameriką ir Kiniją, ir tiesiog kartais noris paklausti, o negalime mes išsivaduoti iš tų Tukidido pastų ir pažiūrėti kažkaip savitai ir nebandyti visko įgrūsti kažkokią schemą. Bet kodėl, kaip turi sakyti, žmonėms reikia paprastų atsakymų, o tas vat, palyginimas tame, būtent su ta Sparta Atėna ir visokio, jiems yra paprastas atsakymas, prie kurį galima paaiškinti visą. Taip, viena vertus ir žmonėms, ir mokslininkams reikia paprastų atsakymų, nes mokslo istorikai teigia, kad na, mokslininkas kaip taisyklė nesirinks sudėtingesnio atsakymo. Taip, ir neapsunkins... kam kustuvas galų galėtas tas paslaugimas instrumentas. Jeigu jisai turės galimybę rasti paprastesnį atsakymą ir juo pasinaudoti, kita vertus, mes čia vėl kalbam ir apie visuomenės ir mokslininko dramą, nes dažniausiai istorikai užsibrėžia savo uždavinį parašyti civilizacijų istoriją, parengti Lietuvos istoriją ir papasakoti tūkstančius metų vykstančių procesų kažkokius tai siužetus. Jie dažniausiai neišpildo to savo gyvenimo uždavinio, nes gyvenimo nepakanka suvaldyti duomenims ir pradėkim nuo vieno žymiausio 20 amžiaus pabaigos, 21 amžiaus pradžios lietuvių istoriko Edvardo Gudavičiaus. Jo ta gyvenimo katedra tritomė Lietuvos istorija nebuvo parašyta, jis tiesiog nespėjo to padaryti, nors man atrodo iš istorikų bendruomenės buvo gal geriausiai pasiruošęs tokius didelius sintezės veikalus rašyti. Zenonas Ivinskis irgi savo opus magnum nebaigė ir tokių istorikų ir Lietuvos istorikų bendruomenė ir pasaulio istorikų bendruomenė yra labai daug, todėl tokiems kaip Fernanas Brodelis arba Jaredas Diamondas arba kitiems mokslininkams, kur jau nebeaišku, ar čia antropologija, ar istorija, civilizacijų istorija, tokios didžiulės drobės pavyksta labai retai ir šiuo atveju iš tiesų čia jau matyt, kad galima kalbėti apie tokių išskirtinių ir savo mąstyseną ir drąsą intelektualinę ir bravūrą kažko tokia žmonių sėkmė, didžioji dalis istorikų dėja dėl savo tiesiog, tokios, nežinau, mąstymo sanklodos, jie tokių didingų katedrų pastatyti negali. Ir tai yra natūralu. Gerai, jau galim pabandyti atsakyti dar vieną klausimą, kuris nėra atrodo toks paprastas, tačiau norisi jį paprasto atsakymo. Vis dėlto, kodėl, žvelgiant į praeitį, tas didžiasias galybės, vienas iš jų sugebėjo projektuoti savo tą minkštą jėgą, o kitas, pavyzdžiui, kaip man geriausia pavyzdys, Čingischano imperija. Ji praėjo, buvo vos ne didžiausia savo teritorinio išsiplėtimo imperija, jeigu neskaičiuosime Britų imperijos, ir dingo. Ir dingo, palikdama aš vienintelį, tai paradoksalų dalyką radau, kad ką teigiamo padarė Čingischanas, tai jis sumažino mūsų anglies dvideginio pėdsaką, kadangi išgriovęs tiek miestą, ten visiškai sutrikdė ir žemės ūkį ir panašius dalykus, ir tiesiog mes gavome papildomai daugiau metų galėdami kvepuoti švariu oru. Ir nepaisant to, tai atrodo turėjo tarsi viską, ir kariuomenė, ir panašiai, ir sugebėdavo perimti iš užkariautų tautų jų pasiekimus, bet vėlgi neliko. Na, nežinau, vėl reikia tikriausiai bandyti į sudėtingą klausimą atsakyti kaip įmanoma paprasčiau, jeigu grįšime ties tą trinarę civilizacijos apibrėžtimi raštas valstybė mūras. Valstybė mūras. Galima iš tiesų tada kalbėti apie vienos ar kitos imperijos egzistavusios senai arba egzistuojančios 21 amžiuje galia įveikti laiką ir erdvę. Ir šiuo atveju, pradėkim nuo, tarkim, 21 amžiaus Romos imperijos, Jungtinių Amerikos valstijų. Kai pirmą kartą nuvažiavau ten, aš buvau nustebęs, kuomet prie manęs pirmoje kavinėje, į kurią aš nuėjau, priejo padavėja taip kaip kine, jinai taip kaip kine paklausė manęs, ar aš noriu kavos ir jos įpylė. Aš užsakiau tokį
sumuštinį kaip kine ir jaučiausi kaip kine. Tai kažkuria prasme šitos 21 amžiaus imperijos minkštoji galia iš tiesų yra tikriausiai gebėjimas kurti mums tuos silikoninius sapnus, kuriuos mes Netflix'e kasdien žiūrim ir kažkuria prasme mes galim būti didžiausi Amerikos priešai, bet nu, kažkas tuose įtaigiuose pasakojimuose, kurie yra globalūs, yra, kas padaro su mumis kažką, ko mes iki galo nesuprantam. Aš apie tų paveikių pasakojimų galę, greunamąją ir kuriamąją galę, kurios mes nesuvokėme iki galo daug mažiau, kuomet, nu, pagal statistiką, 2 milijardai žmonių tiesiog apmirė, sėdėjo prie televizorių, kompiuterių ir planšečių ekranų ir laukė, ar Winterfellas bus apgintas nuo žiemos karaliaus ir jo White Walkers. Prakeikė tą seriją ir apskritai paskutinis sezoną. Taip, bet kokia yra pasakojimo galia? Ir aš manau, kad na, Romos imperija irgi turėjo savo tuos didžiuosius pasakojimus, kurie buvo patrauklus ir nu, kai kurie iš tų pasakojimų išliko iki šiol, kai nuvažiuoji į Romą ir barokinės puotos architektūros epicentre, pamatai tokį kaip marsiečių laivą stovinti, galingą, tokį nejaukų šiurpų, tą Romos panteoną. Tu supranti, kad nu, iš tiesų idėjos ir vertybės per laiką ir erdvę viską sulaužydamos atkeliauja. Jeigu Romos keliai matosi iš kosmoso, jeigu lotynų kalba iki šiol mums yra reikalinga, jeigu įvairios sentencijos padeda teisininkams ar istorikams išreikšti sudėtingus reiškinius. Galbūt privatinės teisės sistema, kuri jūs sukurta. Tai yra mūsų tarpusavio bendravimo taisyklė. Ir čia, Aidai, aš labai dėkingas už pagalbą, apie privatinę teisę, nu, reikia tęsti. Tai ir, tarkim, kuo mūsų vakarų civilizacija, man atrodo, patraukli ir lyderiaujanti civilizacijų koncerte šiandien, tai būtent, kad nuosekliai nuo antikos laikų yra gerbiamas žmogaus iniciatyva, jos sukaupto materialinio gerbuvio institutas. Žmogus, kuris turi savo nuosavybę, jis turi teisę ją perduoti vaikams, jisai turi teisę išplėsti savo gerbuvį ir tai yra jo nu, kažkoks pėtsakas, kurį jisai žino, kad turės teisę palikti po savęs. Ir kodėl tai yra ne tik tai pėtsakas, bet ir pagrindas, pamatas, ant kurio jis gali reikiuoti ir dėlioti kitas savo teisės, tai yra žodžio laisvė, pasirinkimų laisvė, nes jeigu neturi nuosavybės, tu tiesiog neturi dažniausiai ką atspirti, iškodama šitų laisvių realizacijos. Tai be jokios abejonės, nes na, iš tiesų, kai tarkim vienų iš rinkimų į prezidento postus metu vienas iš kandidatų buvo paklaustas žurnalisto ar žurnalistės, kiek jūs turite savo sąskaitoje pinigų ir jis pasakė gal 23 litus, tai skambėjo nu, keistai ir neįtikinamai. Keistai, neįtikinamai, bet čia atsakysime, čia dar juranda, jis gal turėjo 23, bet jis turi mūsų civilizacijos garantuotą teisę į juos. Taip. Kad jų nieks negali savavališkai atimti. Ir štai šitas bazinis pagrindas, kad mes gerbėme visų pamatinę teisę būti nelaisvais, man atrodo, vakarų civilizacija ir iki šiol judina į priekį ir kol kas mes vis dar, tikrai čia politiškai nekorektiškai pasakysiu, bet esam lyderiai, nes na, ką galima padaryti su žmonėmis, kurie kaip juos galima nugalėti, kurie, nu, aš kalbu apie situaciją, kurią mačiau savo akimis. Teko stažuoti Šiaurės Kalifornijoje vienam universitete, mane vis laik stebindavo šalia, prie manęs prisėdė vaikinukai, užsakė Starbucks'e kavos, kurie pradėdavo kalbėti apie savo verslo modelį. Ir pirmas klausimas būdavo toks, kaip mes nukariausim pasaulį ir visatą. Tai nebūdavo toks tipiškas lietuviškas, mes paimsim Vilniaus rinką, galbūt tada regioną, nu galbūt dar į Lenkiją nueisime. Iš karto būdavo think big.
Taip, ir jie kūrė pirmąjį daro ant servetėlių apso kažkokį ten algoritmą ar kažką, ir jie iš karto galvojo, kaip jie parklubdys ant kelių visatą. Ir tie vaikinukai ir merginos, jie būdavo, nu, tikrai viso civilizacijų koncerto atstovai. Uh-huh. Pakistaniečiai, indai, rusai, ukrainiečiai, baltarusiai, amerikiečiai, italai ir portugalai, bet, nu, tokių žmonių neįmanoma nugalėti, kol jie tiki, kad jie turi teisę kurti, jie tą teisę pasinaudos, jie tikriausiai nugalės, nu, jeigu nenugalės, jie vėl bandys ir nu, jie tiki, kad tai yra jų gyvenimo tikslas. Ir šiuo atveju, man atrodo, taip paklajojus po civilizacijų istoriją, galima vėl grįžti prie šiandienos aktualių ir tarkim tai, kad antrą kartą prie Ukrainos sienų yra sutelkiamos didelės Rusijos federacijos pajėgos. Antrą kartą taip Rusijos federacijos prezidentas išsireikalauja dėmesio ir tiesioginio pokalbio su nu, 21 amžiaus Romos imperijos tokiu prezidentu, Jungtinių Amerikos valstijų prezidentu, rodo ką? Rodo daugelį dalykų, bet pažvelkime į tai, kaip Ukrainos visuomenė reaguoja. Jie perka dronus iš Turkijos, jie aukoja savo kariuomenį, jie kelia klausimą, kaip mes galim sustiprinti savo gynybinį pajėgumą. Ir nu, kažkuria prasme, jie balsuoja už tą vakarų civilizacijos minkštąją galią, nes net Ukrainos oligarchai sako, tai gal mes geriau patys čia tvarkysime savo oligarchinės struktūras, kursime ir jas valdysime. Mums nereikia, kad caras sėdintis Kremliuje mums duotų, iš mūsų atimtų, mums geriau va tokia ukrainietiška. Čia paradoksalus dalykas, kad Rusija, netgi Sovietų Sąjunga, kodėra turėjo daugiau minkštosios galios per komunizmo idėjų propagavimą, kad jie daugelis vakaruose žmonių nebuvo patyrę savo kailių, ką tai reiškia. Iš tikrųjų, jiems atrodė patraukliai, popierė, vos netas paskarašė Ruso, kad reikia nuosavybė yra mūsų prakeiksmas, reikia nuo jo išsivaduoti ir visiems kartu draugiškai kurti nuostabų rytojų. Taigi, Sovietų Sąjunga net jau turėjo daugiau tos minkštosios galios, kur Rusija faktiškai, nu, ji nieko neturėjo, jokios minkštosios galios, ji neturi nieko, ką galėtų parodyti kaip pavyzdį. Nu, nebent Kirkorovo koncertą. Na, tikrai ir didelė dalimi ta Rusijos minkštoji galia, kuomet mes kalbam apie bandymą kurti, nu, tą Holivudo modelių pasinaudojant populiarią kultūrą, nu iš tiesų yra bliškios kopijos to, ką senai daro vakarų pakrantėje įvairių televizijos kanalų ir kino studijų prodiuseriai. Sovietų Sąjunga iš tiesų sutinku, jinai turėjo patrauklę idėją ir Nes aš galvoju, jeigu mūsų idėja vakarų pasaulio remiasi visų pirma laisvę, kuri pagrįsta nuosavybė, tai jie turėjo nemažiau patrauklę idėją lygybės. Kad ir aišku, kad jie nebuvo realizuota, tačiau lygybės idėja tarsi žmonėms irgi yra patraukli ir jie galėjo jiems pasiūlyti kaip alternatyvą. Rusija negali nieko pasiūlyti. Taip, jie kalbu apie dabar komunistų partijos generalinį sekretorių ir aplinkį susibūrusius komunistų partijos elito senolius. Nu, jie iš tiesų kalbėjo apie tai, kad mes radome raktą, kuris padėjo atrakinti fundamentalias istorijos raidos paslaptis. Mes žinome, kaip įžengti į komunistinį rojų, mes žinome, kaip užtikrinti kiekvieno iš visuomenės narių kažkokį tai orų ir prasmingą egzistavimą. Ir toks didysis pasakojimas iš tiesų buvo patrauklus, juk prisiminkime, kaip triumfavo vakarai laimėję šitą ir materialinės civilizacijos, ir idėjų, ir vertybių priestatą, ką rašė Francis Fukuyama savo tekste istorijos pabaiga, čia specialiai. Nuo kurio po to turėjo atsižegnuoti. Taip, specialiai atsinešiau citatą. Istorijos pabaiga bus labai liūdnas metas, kova dėl pripažinimo, pasiryžimas rizikuoti gyvybę vardan abstraktaus tikslo, pasaulinė ideologinė kova, reikalavusi iš žulumo, didvyriškumo, vaizduotės ir idealizmo, užleis vietą ekonominiams apskaičiavimams, nesibaigiantiems techninių problemų sprendimo procesams, susirūpinimu į gamtos apsaugą ir vartotojų išpuoselėtų reikalavimų tenkinimui. 90-ais metais Baltuosiuose rūmuose iš tiesų ten nuolat tikriausiai poškėjo atkimšami šampano buteliai, po to, man atrodo, kad Bilo Klintono abi kadencijos, kuomet Baltuosiuose rūmuose skambėjo nuolat saksofono garsai, nu, jie tą triumfą vakarų civilizacijos labai gražiai parodo.
vakarai juk irgi suklydo, patikėdami, kad jie nugalėjo, kad istorija pasiekė taip, savo. Neįvertindami tų demonų, kurių klaidžioja mūsų psichikoje. Ir iš tiesųgi mes kalbam apie civilizacijų koncertą ir nu, visiškai akivaizdu, kad tas tikrai toks labai įdomus ir labai baisus žmogus, aš kalbu apie ilgą laiką šalia Kremliaus šmirinėjusį Vladislavą Surkovą, kada jis nuosekliai rašydavo savo tekstuose, kad mūsų kelias yra kitoks, kad mūsų demokratija yra suvereni kaistenbe, sakydavo, labai sunku iš tiesų suprasti, bet nu, jis nuolat lenkė link to, kad o mūsų kelias kitoks, o mes renkamės va tokį iš tiesų labai savitą egzistavimo būdą ir čia nebus pagarbos žmogaus teisėm, čia nebus pagarbos nuosavybės institutui ir mums gerai, ir mes ir patys negyvensim ir jums neduosim, bent jau imperijos paribiuose prisijungti prie to vakarų projekto, tai žinoma, kad tą Fukujamos idėją kvestionavo kitų civilizacijų atstovai ir kvestionuoja iki šiol. Čia, sakysime, su Surkovo ta režisūriniais bandymais, dėl to teatro režisierius pagal išsilavinimą, ir bando sukurti tam tikrą naratyvą ir pasakojimą. Sakysime, aišku, man mažiau aišku yra kitas dalykas. Kietąją galią, aš suprantu, galima kurti, apskaičiuojant, ko tau reikia, investuojant atitinkamus resursus ir kitus dalykus. Kaip yra su minkštoja? Man kartais atrodo, kad minkštoja galia atsiranda ir užklumpa šalį, kurią jį generuoja netikėtai. Jį net pati nesupranta, kaip tai buvo. Galiai kalbėti, aišku, apie sąmoningą transformaciją, kaip Britai iš Rule Britanija pakeitė į Cool Britanija ir Tony Blairas kartu su Spice Girls pristatė šitą kampaniją. Bet yra dalykai, kurie, kaip, pavyzdžiui, tas Dano Hygge, tas laimės, saikingos laimės jausmas, arba švedų žodis lagom, kuris reiškia turėti tiek, kiek reikia ir nieko daugiau. Jie atsiranda spontaniškai, netikėtai ir be jokios sąmoningos projekcijos. Tai klausimas, švelnioji galia, ar tai yra tiesiog atsitiktinis įvairiausių faktorių susibėgimas į vientisą srovę, ar vis dėlto tu gali kažką bandyti kurti, daryti ir sąmoningai šitą minkštąją jėgą? Na, aš manau, kad tam tikri dalykai iš tiesų yra įgyjami tiesiog nuosekliai puoselėjant savo valstybę, savo namus, rūpinantis, kad ten, nu, nežinau, pro išdaužytus langus nešvilpautų vėjai, kad radiatoriai būtų šilti, kad pelėsis nesugraužtų namų bibliotekos. Ir tarkim, na, skandinavai, jie iš tiesų keli šimtus metų, aš manau, dirbo, kad tam tikras visuomenėje tarp vyrų ir moterų, tarp skirtingų socialinių grupių sambuvio modelis išsigrynintų. Ir aš manau, kad daugeliui radio klausytojų yra tekę keliauti kur nors persėdant lėktuvus keičiant Varšuvoj ir Kopenhagoj. Ir tu matai, kaip keičiasi žmonių veidai, kaip kokiais skirtingais drabužiais įsėda žmonės Kopenhagoje ir Varšuvoje. Tu matai tam tikrus dalykus, pradant nuo mimikų, baigiant kūno kalba ir, nu, nežinau, jaunos šeimos tarpusavio bendravime, kurių tikriausiai tu negali kažkaip gavęs valstybės grantą įdiegti tai iš kartos į kartą yra perimama ir šiuo atveju aš puikiai suprantu lietuvių norą būti pozicionuojamiems Šiaurės Europos klasteryje ir kažkaip atsiribot nuo vidurio rytų Europos, bet mūsų veido išraiškos, mūsų kūno kalba, mūsų santykiai tarpusavyje, mūsų dėvimi drabužiai, nu, jiegi nepasikeis. Aš manau, kad mes geriausiai, ką galim daryti šioje situacijoje, tai iš tiesų bandyti, kaip įmanoma, tvarkingiau gyventi savo namuose ir tam tikri dalykai prieauks prie mūsų savaime, nors kita vertus nekelti klausimo ar nesvarstyti, kuo mes esam unikalūs kultūrų ar civilizacijų kontekste, tiesiog neįmanoma, nes jeigu to mes nesvarstysime, tai iš tiesų, nu, nemastančių istorijoje laukia istorijos trašų likimas. Ir ypač tą reikia pasakyti apie mažas tautas. Kai teko vienam
pokalbėje kamantinėti norvegų antropologą Thomas Hyland Eriksen, nu, jisai tikrai kalbėjo tai, kas mums lietuviams yra labai aktualu, taip pat sako, nu, aš esu mažos tautos atstovas. Natūralu, kad mes keliam klausimą, kuo mes esam saviti, arba kokią savitumo spalvą arba bruožą mes galim parduoti, kodėl pas mus verta atvažiuoti, ką galim įsiūlyti išpaikintiems įspūdžių ir pasakojimų vartotojams. Ir nu, jisai iš tiesų pasakė, ką tikriausiai ir mums reikėtų išgirsti, kad tokios mažos tautos, kaip arba visuomenės, kaip Lietuvos visuomenė ar norvegų, jie paprastai neturi daug galimybių. Mes galim parduoti peizažą, mes galim parduoti tam tikrą istoriją. Bet vėl, didžioji dalis visų tautų turi tą pačią naratyvą. Mes daug kentėjom, daug ypač jeigu mes buvom maži, mums daug kliuvo. Jo, bet tokių, kuriems kliuvo, reikia stotis į eilę. Taip, nes taip, daug yra. Taip, tai jis tada sako, man atrodo, kad mums reikia parduoti emocijas arba potyrius. Ir vat į tai, ką Aidai ir sakėjai, čia viskas susiveda. Skandinavai turi tam tikrus raktažodžius apie gerą, jaukų gyvenimą, kurie yra patrauklus. Net Trumpas sakė savo laiku, kad kurių jis ten norėjo skandinavų importuoti, norvegų, danų. Norvegų jis norėjo. Nes, ar norvegų ar švedijos, nes jis buvo su premjeriu susitikęs neseniai ir galvo, sako, juos vat reikia vežinėti. Taip, tai irgi išduoda, kad tam tikras pasakojimas apie emocijas, apie pagarbius santykius visuomeniai, nu, paveikė net šitą egocentriką ir narcizą. Tai aš manau, kad mes irgi turėtume visų pirma galvoti apie tai, kaip mums tarpusavėje visų pirma jaukiau gyvent. Ir tas gyvenimo jaukumas, man atrodo, per šitos du metus ypatingai tapo svarbus. Nes aš pastebiu iš mokslinių diskusijų, iš visuomeninių renginių, kad per tuos du metus mes neišmokome nieko naujo, bet mes dabar, jeigu kas, tuoj pat po antro sakinio pradam rėkti vienas ant kito. Tikrai, esam labai pavargę. Tai man atrodo, kad mes galime. Man atrodo, kad rėkime daugiau ne akis į akį kalbėdamėsi, bet pradami rėkti virtualioj erdvėje. Ir virtualioj dar ačiū Dievui, bendraudami, matydami žmogaus akis, kažkaip dar sugebame išlaikyti tą padarumą, bet problema, kad neišmokome dar to daryti virtualioje erdvėje. O bet aš norėjau paklausti kitą dalyką, kuris susijęs ne tik tai su sąmoningomis, to švelnios, sąmoningų švelniosios ar minkštosios jėgos konstravimo ir projekcija, bet ir su kartais kontrastas. Ji nelabai atitinka tai, kas yra realybė. Mes, jeigu mūsų paklausti, kas yra Brazilija, nu mes iš karto. Jogo bono, tai yra futbolas, improvizacinis laisvas, tai yra samba, ritmas ir visą kitą. Ir tuo pačiu metu, dar kai pradėjo futbolo klestėjimas ir tuo metu buvo prezidentas Kubičekas, Brazilija buvo viena iš labiausiai sureguliuotų šalių pasaulyje. Kaip jis sakė, mes turim įstatymą, kas nutiks važiuojant per pusę metro nuo šaligatvio, per metrą ir panašiai. Kaip va tokie kontrastai, kad mes juos įsivaizduojame kaip neribotas laisvės ir temperamentų šalis, tuo tarpu pati šalis bando save baisiausiai sudėlioti į lentynėlės. Ar šito gali atsiras kažkokios įtampos, paneigiančios to švelniosios jėgos konstruktą, ar atvirkščiai anksčiau ar vėliau tas įvaizdis nugali esmę. Ir tada žmonės tiesiog pasako, jūs įstatymai neveiks, mes esam laisvi, reiksim kaip nori. O aš nežinau, matyt, kad natūralu, jog kai mes galvojame apie tam tikrų idėjų, tam tikrų vertybių eksportą, reikia kažkokiu būdu tas idėjas produsuoti, kad jos taptų priimtinos globaliniai erdvei. Ir bet tuo pačiu ir mums visų pirma, ko gero. Čia, kai sako, kad negali būti gera knyga, kuri patinka tik tai skaitytojams, bet nepatinka autoriui. Sutinku, bet vėl mes kalbam apie tam tikrą mokymąsi būti dialoge, kuriame visi kalba ir dėmesingo klausymosi yra labai mažai. Čia man labai patinka Marius Ivaškevičiaus pasakymas, kad su mūsų istorija, su mūsų patirtim, su mūsų idėjom vertybėm reikia bandyti elgtis kaip kino filmo pristatymo metu, kada bandai parduoti idėją produceriams, tu turi, nu, kino savo filmo
genialaus, anot tavęs sumanimo, esmę sudėti į 5 sakinius. Taip. Jeigu per tuos 5 sakinius nuvargintą auditoriją tu pagauni, tada tau duoda šansą vieną pastrai paišdėstyti tam tikrus dalykus. Todėl akivaizdu, kad 21-ame amžiuje prisistatyti pasaulinį auditorijai sakiniu mes daug kentėjom, jau yra beviltiškas reikalas. Visi čia daug kentėjo, net amerikiečiai ir britai tikriausiai galėtų mums tokių istorijų papasakot, kad pasirodytų iš tiesų, jog jie irgi vėtyti ir mėtyti tos istorijos. Tai kažkuria prasme ieškoti tokios turinio ir formos dermės optimaliausios ir kaip konkrečius dalykus pasakoti reikia. Kartais tarptautiniai erdvėjai sėkmės istorija tapęs siužetas, jisai gali mūsų būti pasisavintas kaip esmiškai mūsų. Jo, nes visi siužetai jau sėdėjo sugalvoti. Pagaliau prisiminkim visiškai neseną dar sykį Rauzna Majūnas sėkmės istoriją patirtą. Mums norisi tokių siužetų ir mes sakom, štai mūsų visuomenės dalis, štai mūsų šauni Rožė Navajūnas, kuri štai parodė mums patiems, kokie mes galim būti. Ir mes galim tam tikras idėjas importuoti. Jo, čia gali prie daug galvoti, kad every rose has its thorn ir taip toliau, net gali žaidimo tokį visokį dalyką. Bet tiek, kad kadangi pacitavai Francį Fukuyamą, aš pagalvoju, kad būtų vienas, kodėra, iš galbūt ir trokštų, bet tačiau baisiausių ir nabadžiausių dalykų, kai baigtųsi istorija. Ir viskas būtų suplaunuota. Ko gero visame tame malonumas yra, kad tu nežinai ateities ir kol tu nežinai ateities, tol gyventi yra įdomu. O ateities žinojimas... Ir tada baigtųsi... Net mes nebeturėjome apie ką šnekėtis, vat, pavyzdžiui, dabar. Vat. Fukuyama iš tiesų sakė, kad bus labai liūdna, bus labai nuobodu ir vaikščiosim po istorijos muziejų, kuriame šmirinės pikti prižiūrėtojos, kurie nuolat šukaus, kad to neliesk prie šito nedarimą. Bet ko gero taip greitai neįvyks dar tai. Be jokios abejonės istorija, matyt, už artimiausio kampo mums yra paruošusi ne vieną biurų siurprizą. Ačiū labai, Aurimai, už pokalbį. Ir dabar, baigdamas pokalbį, noriu pristatyti knygą, kurią rekomenduoju paskaityti šią progą. Ir šios knygos autorius yra Joseph Nye, vyresnysis. Tai yra žmogus, kuris kartu ir mokslininkas. Jis vadovavo Harvardo Kennedy School of Government ir tuo pačiu ir ne tik mokslikas, bet ir praktikas, kad yra dirbęs bent poroje Amerikos administracijoje. Ir jis yra būtent žmogus, kuris pirmasis nukalė terminą soft power arba minkštoji jėga. Ir parašė apie tai knygą, bandydamas pagrysti, kaip Amerika dominuoja pasaulyje ne tik savo M1 Abrams tankų arba F-16 lėktuvų pagalba, tačiau per Coca-Cola, per džinsus. Ir svarbiausia, per pasakojimą apie tai, kas yra American Dream, amerikoniškoji svajonė. Svajonė, kad žmogus gali panorėjęs, gali tapti bet kuo. Būtent apie šitą knygą noriu jums ir paskaityti. Ji šiek tiek galbūt atrodys ir pasenusi, tačiau yra kai kurių, nes vis dėlto ji buvo rašyta tuo metu, apie ką mes kalbėjome su Aurimu, kai Francis Fukuyama manė, kad istorija netrukus baigsis, Clinton administracija. Tačiau kai kurie dalykai gali vis dar likti jums aktualus. Šios knygos rekomendacijas sveikinu su jumis, priimdamas, kad čia buvo daiktiniai įrodymai Aidas Puklevičius, o laidos galite klausytis jums padaugiu metu LRT Mediatekoje, YouTube, Spotify'e ir kitose populiariausiose podcastų pasaulio platformose. Ačiū ir iki kito karto.